Labai smagu jūs visus šiandien matyti, labai gerai, kad jūs atėjote ir prieš paskutinę metų dieną, pasidėsim, pabendrausim. Aš iš savo pusės, tai kol Ramūnas ruošia savo ir koreguoja prezentaciją, jau bus rimtesnė, sunkesnė, gerąją prasme, daugiau informacijos bus, informatingesnė bus. Aš jums šiandien parašiau, norėjau paruošti. Čia kažkieno telefonas ar kas čia kažkas? Aš galvoju, kas čia kviečia į mišes kažkokias? Aš norėjau paruošti jums prezentaciją, bet pagalvojau, kad galbūt 30 dieną gal ir nėra didžiausias ir geriausias pasirinkimas būtų kažko rimtesnio jums parodyti iš mano pusės, tai aš manau, kad mes susirinksim su jumis arba Vilniuje, arba Kaune. Kauniečiai sako, girdžiu jūs, sako, kad reikia į Kauną atvykti, nes mūsų ten laukia, tai padarysim ten didelį mytą. Visi kiti Zijos Akademijos nariai, tai aišku, kad gausit video, bet šiandien aš jums paruošiau savo metų, sakykim, visą, ištisų savo metus, nuo ko jie prasidėjo, kuo pasibaigė, kokias klaidas padariau, labas ar nestai, kokias klaidas padariau, kur suklydau, kur laimėjau, ko nedaryčiau, galbūt, jo, prašau, pirmūnas būsi. Tai va, draugai, turbūt pradėkim nuo pat pradžių, čia bus, nu, toks labiau for fun, sakyčiau, bet iš tikrųjų pakomentuosiu kiekvieną nuotrauką, kurią jūs šiandien matysite, tai sausio antra diena, čionais aš tiesiog nagrinėjau šiandien savo Facebooką ir pasižiūrėjau pagal datas, galvoju nuo metų pradžios, kas, kokia buvo mano metų pradžia ir po to eisim, sakykim, bos ne kas mėnesį po nuotrauką. 2017 metus aš sutikau dar senuose savo patalpose, jeigu mes kalbam apie verslą, tai buvo Mindaugo gatvė, 50 kvadratinių metrų, bet jau tada, man atrodo, savaitę prieš maždaug 20, vat prieš kalėdas, man atrodo, aš važiavau į darbą, vat šituo keliu Kauno gatve ir mano žmona, jis sako, bleba, naujas namas statusi, čia kažkokios tai komercinės patalpos būtų įdomi, galbūt pasižiūrėti, kokios kainos ar kaip čia iš viskas. Ai, galvoju, nesąmonė, čia nekalbėk nesąmonė, sakau, čia brangu, kažkaip nepatinka, man turbūt parkingo nėra, čia mums žymiai geriau, didesnis srautas. Nu ir viskas, ir nuvažiavom, dirbom ir man galvoju kažkokia tokia mintis. Didesnis patalpos, tas trečias, ketvirtas, praėjo diena, antra diena, pasiskambinau, pasižiūrėjau, pakalbėjau su vadybininke, susitikau su ją, pasižiūrėjau, kokios yra patalpos, kokios yra galimybės, pamačiau šitas kampinės patalpas ir apakau, iš tikrųjų daug bandžiau įsivaizduoti, aha, taip, taip yra naip. Ir tada jau 2017 metus mes jau sutikom, bent jau aš sutikau su mintimi, kad mes persikraustom. Dar nebuvom mes pasirašę sutarties su šitom naujom patalpom, bet aš jau turėjau tokią grand idėją didesnę, kad bus taip ir anaip, ir jau tada sukau galvą, ką aš darysiu su šito visu plotu, kaip išnaudoti tą plotą, ką reikės daryti, kaip reikės atpirkti visą nuomą. Sausio antra diena, nežinau kodėl, kaip čia atsirado tas kebabas, neįsivaizduoju, kas buvo mano tada galvoj, labas. Bet vat sausio antrą dieną aš pradėjau su kebabu. Po to sekantis, aha, o taip mes eisim. Į viršų. Čiūnais vėlgi apie maistą kažkodėl vis galvodavau. Sausio, man atrodo, 17 dieną pasirodė iki šiol mūsų populiariausias video. Kaip matot dabar, aš tada jau dar sportavau, sakykim. Ir gruodžio pabaigoje mes nufilmavom video su Žydrūnu Savicku. Ir daugelis manęs iki šiol, iš tikrųjų, draugai klausė, kodėl nustojau sportuoti, kodėl nustojau filmuoti video apie sportą. Ir žinokit, aš labai dažnai prisimenu šią nuotrauką ir visą šitą video. Nes aš manau, kad nu, tai viskas, ką aš galėjau parodyti būtent iš šitos sferos. Ta prasme, daugiau aš neturėjau ką parodyti. Mes esam padarę turbūt video, apie 20 video su įvairiais profesionalais, būtent iš kultūrizmo, iš fitneso, iš jėgos sporto atstovų. Ir aš supratau, kad nu, iš tikrųjų jau nėra kur judėti. Nėra tų žmonių, su kuriais labai norėčiau padaryti video. Ir kada mes padarėm tą video su Savicku, kada jisai, man atrodo, ten per kelias dienas surinko 30 ar 40 tūkstančių views, aš supratau, kad nu, turbūt atėjo laikas jau kažkur judėti į priekį. Tai vat sausio berods 17 dieną pasirodė tas video, iki šiol jis yra populiariausias mano kanale, 118 tūkstančių peržiūrų. Ko pasimokiau iš pačio Žydrūno ir turbūt iš paties video, tai kad nu, pripažinkim, kad jisai pasaulinio masto žmogus, visas pasaulis jį žino, daugelis iki šiol asocijuoja Lietuvą būtent su Savicku, jeigu anksčiau sakydavo krepšinis, Sabonis turbūt po to buvo Jasikevičius kažkas sakydavo, tai dabar sako, kad Savickas. Yeah, yeah, I know Savickas, Zidrūnas, right? Yeah, yeah, right. Tai labai paprastas žmogus, iš tikrųjų bendraujantis žmogus, esu girdėjęs kelias nuomonės, kad jisai toks kažkoks uždaras, galbūt šiek tiek nemėgstantis pasakoti apie save, nežinau, bet mes filmavom maždaug pusantros arba dvi valandas tą video, tai jisai iš tikrųjų buvo labai iškalbus.
maloniai priėmė savo klube, atsakinėjo visus mano klausimus, bandžiau pasigilinti šiek tiek, sakykime, jo galvą norėjau įlysti, paklausinėjau, kaip, koks yra jausmas būti tuo, sakykime, geriausiu pasaulyje N metų, kaip sunku išlaikyti, sakykime, tą topinį levelį, ar daug tikisi iš tavęs žmonės, visa Lietuva, visi tavo fanai visame pasaulyje. Tai mes su juo pabendravom ir išmokau iš jo to, kad nesvarbu, kiek tu pinigų uždirbi, ant kiek tu esi stiprus, ant kiek tu esi didelis, jisai beje didžiulis, tiesiog jūs neįsivaizduojate, prasme. Ta ranka, nu, jinai neįmanoma papasakot, foto niekada neperteiks, kokio dydžio ta yra ranka, jo koja, ten, nu, wow. Vien galva iš tikrųjų didžiulė pas Žydrūną. Tai jisai yra toks didelis žmogus iš visų aspektų ir jisai vis vienas lieka labai paprastas, bendraujantis, nepamirštantis Lietuvos, gyvenantis Lietuvoje, vystantis, nemažai čionais veiklų, užsiimantis labai daug kuo. Tai vat išmokė to, kad reikėtų iš tikrųjų nepamiršti iš kur esi ir būti paprastesniu ir stengtis atiduoti žmonėms, kad ir kas bebūtų. Po to sekė, aha, taip, vėlgi maistas. Nežinau, čia mano Facebookas, žinokit, čia viską jūs matėt. Po to sekė toks gyvenimo etapas, kada man buvo liūdna. Ir čionais, kaip matot, yra green screen'as, aš dar prieš naujus įsigijau green screen'ą, jisai keliavo iš Anglijos maždaug 2 ar 3 savaitės ir kaip tik po naujų jisai atkeliavo. Čia mano yra butas, kaip matot, naminę studiją pasirinkau. Tie iš jūsų, kurie mane gerai pažįsta, suprantat, kad aš esu maksimalistas. Įsivaizduokit, dažniausiai green screen'ą nuperka tokį, nu, maždaug tokio pločio, tokį kvadračiuką arba tokį apskritimą, jeigu galima tai pasakyti, nes filmuoji gan arti žmogo ir tada iškerpi tą foną ir uždėti belenką ten, sakykime, kažkokį vaizdą, filmą ten, bent kokį foną ir taip toliau. Bet aš su maksimalistas galvoju, filmuosiu, blemba, jeigu reikės judėti, kažką tenais padaryti, galbūt 2-3 filmuosim, davai paimu green screeną didesnį, kur patalpinsiu? Patalpinsi, klausė manęs žmona, nu sakau, namietai, kur nors ten sutalpinsim, atvažiuoja 6 metrai aukščio, 3 metrai pločio, su rėmu su visu, galvoja, oha, ok, tai buvo patrauktas stalas, kėdės, tviečiams jau nebuvo kur sėdėti, nusispjaut, buvo padarytas green screen'as, buvo pradėtas filmuoti apie filmus, apie žaidimus, mane tas vežė kažkur, nu, gal mėnesį, galbūt, nu, kažkur apie mėnesį, žinokit. Atidariau tada savo kanalą, nes nenorėjau visko bendrai daryti ir maždaug po mėnesio aš supratau, kad tai nėra tiesiog man, sakykime, man tas atsibodo gan greitai. Ir jeigu per mėnesį arba per 2, sakykime, tai netampa jūsų veikla, jūsų tradicija, jeigu per tokį trumpą laikotarpį jūs kažkas pradeda nevežti, tai žinokit, geriau ir atsisakykit. Tai aš to atsisakiau, bet buvo dar keli. Va, čionais mes filmavom ir apžvalgą telefono, irgi bandžiau, galvojau, kad bus įdomu. Kaip matot, va, svečiai kažkur kampe galėjo tik tai sėdėti, velniop svečius, svarbiausia green screen'as buvo. Buvo gyvenime pas mane etapas, kada aš nusprendžiau, kad reikėtų kažkaip judėti su maisto papildų parduotuvę į priekį ir galvojau, kaip pasiekti dar naujus žmonės, kuriems arba aš nepatinku, arba dėl kažkokių tai priežasčių jie dar nėra mano klientai. Ir galvojau, ką čia padarius, pasižiūrėjęs į užsienį, pamačiau, kad tenais labai daug kas dirba, sakykime, su influenceriais. Pasižiūrėjau, panagrinėjau mūsų lietuvišką rinką. Nusprendžiau remti kelis atletus, buvau sudaręs jiems labai geras iš tikrųjų sąlygas, man atrodo buvo 4 vyrukai ir 3 merginos ir buvo geros sąlygos sudarytos, buvo rėmimas jiems, buvo pasakyta, kad jums yra pilna laisvė, jūsų rankos yra atrištos, darykit reklamą kokią norit, tik tai nedarykit tų paprastų nuotraukų, tipo proteinčikas, nuotrauką, tipo geriausias proteinas ten Lietuvoje ir taip toliau. Vienas iš rėmimo atletų buvo toksai Edvinas Malyševas, iš tikrųjų man labai patiko, kaip jisai dirba, nu jisai maždaug kažką tokio kėlė. Ta prasme, nieko ypatingo, bet iš kitos pusės, žinokit, labai daug reakcijų surinkdavo. Kaip rezultatas? Rezultatas buvo toks, kad mes su jais biuros dirbom 10 savaičių, arba 8 arba 10 savaičių. Ne, meluoju, žinokit, 3 ar 4 mėnesius netgi, nes buvo iki sezono pradžios. Mes pradėjom dirbti, man atrodo, vasarį, o sezonas pas juos prasidėjo, kada varžybos visi prasidėjo. Tai buvo vasario, man atrodo, balandžio pabaiga. Apie 3 mėnesius mes su jais dirbom. Ko pasimokiau? To, kad visiškai nesuveikė. Visų pirma, tai tiesiog žmonės galbūt neįsivaizdavo, kad yra kažkokios galimybės užsidirbti, nes buvo duotos labai geros sąlygos, sakykime, jeigu aš perku pats proteiną už 10, pardavinėjau už 20, tai jiems siūliau už 11 eurų. Ta prasme, jie galėtų užsidirbti beveik kiek pinigų, sakykime, ir tiesiog savo klientams, kadangi daugelis iš jų buvo arba yra treneriai ir taip toliau. Bet pardavimų visiškai nepadaugėjo iš jų pusės
Ir iš mano pusės aš nepavytau tokio srauto, atsirado nauji klientai, bet tai iš labiau iš moteriškosios pusės, tos mergaitės, kurios pas mus buvo, tai tikrai atvedė kažkiek srauto, bet tokias sąlygas, kurias aš suteikiau ir kiek man tai viskas kainavo, tai man tas neapsimokėjo. Ir tada, kai nutraukėme su jais sutartį, aš supratau, kad nu, tiesiog reiškia, šitas nesuveikė būdas reklamos būtent man. Galbūt kažkam suveikė, bet būtent man nesuveikė. Taip. Atėjo mėnuo, man atrodo, šiandien buvo vasaris, žinokit. Labai keisti metai, kaip ir sakau. Buvo labai paprasta diena ir kažkaip man reikėjo, man atrodo, savo automobilį atiduoti servisui. Ten kažką reikėjo patvarkyti, tas sučiktas pasatas, aš jį tvarkiau ir tvarkiau visus ištisus metus. Ir man parašė tiesiog vienas žmogus, man atrodo, Danius, jisai buvo vardu, sako, labas Vadimai, pas tavo yra YouTube kanalas, pas tavo gan stiprus Facebookas, gal galėtumėm surinkti kokią nors integraciją su reklama, ta prasme, mes esam kompanija, kuri nuomoja automobilius. Aš galvoju, o, sakau, super, nes aš pirmadienį palieku automobilį servise, sakau, visą savaitę, man atrodo, savaitę ar tris dienas neturėsiu kuo važinėt. Sakau, davai, duokit man kokį automobilį, aš pavažinėsiu ir po to papasakosiu. O pas mane, aš toks esu žmogus, kuris vis bando kažką naujo. Tai filmavau ten apžvalgas, kinas, žaidimai, gadgetai, dar kažkas, galvoju, wow, automobiliai irgi įdomu. Ta prasme, aš toks žmogus, kuris domėsi labai daug kuo. Galvoju, ok, man davė galimybę, ten nu, automobilis nusigan buvo naujas, tas Kia, čia buvo Sportage'as, 16 berods metų. Galvoju, ok, susuksim kažkokią tą apžvalgą. Nu, pavažinėjau dvi dienas, susukom tokią labai primityvę, bet tai buvo pirmoja apžvalga, nuo kurios, sakykime, prasidėjo kažkas, kas dabar yra tęsiama ir kur mes vis bandom patobulėti vis daugiau, filmuot gražiau, filmuot multikiamą, imti, filmuot žmogų dabar specialų, sakykime, pastovi, aš pakviečiu draugą savo nerių, kad jisai papasakotų apie automobilius iš techninės pusės, aš labiau iš emocinės pasakoju. Tai vat, metų pradžioje 17 aš nufilmavau pirmą apžvalgą automobilių. Po to prasidėjo tokie įdomus laikai, kada pirmi podcastai buvo nufilmuoti, pirmas iš vis buvo su Justu Pikeliu nufilmuotas dar praeitų metų, praeitų 16 metų vasarą, po to buvo pauzė, po to buvo keli podcastai nufilmuoti, bet buvo gan keistas formatas, kadangi aš vis dar tada ruošdavausi, pas mane buvo toks sąrašas klausimų, prikabinta ant lentelės ir aš vis laikydavau ir galvodavau, kad čia toks kaip ir interviu, čia ne podcastas, toks interviu. Nepavyko ten keli podcastai, aš kažkaip buvau nuleidęs rankas kokią mėnesį ir po to vieną gražią dieną atėjo pas mūsų parduotuvę Igoris Šiškint, turbūt daugelis iš jūsų pažįstat jį ir mes su jo kažkaip pažįstami, nu kažkiek pažįstami, ne draugai, bet tiesiog geri pažįstami. Jis išnekėjo, pasidėjom, aš čia, jisai tenai sėdėjo, gėrėm mes tą kavą ir sako, aš turėjau neblogą pokalbį su juo, išsiskirstėmės, atvažiavau aš namo ir maždaug 11 valandą vakaro aš sėdžiu ir galvoju, sakau, blemba, reikia daryti. Parašiau, sakau, Igorį, davai padarom podcastą. Kas tai yra? Tipo, kaip tu įsivaizduoji tą formatą? Sakau, davai, vat, ką mes čia sėdėjom, kalbėjom, davai atsisėsim, tą patį pakalbėsim, ta prasme, nekartosim, bet tiesiog natūraliai, tegul eina tas srautas minčių ir tas pokalbis eina, vyksta gyvai, bet tiesiog įjungsim kamerą. Nu, sako, ok, bet sako, nu, tu supranti, kad mano toks įvaizdis, kad aš taip po savęs nerodu. Sakau, be problemų, aš sėdėjau čia, aš filmavau save, Igorio tik tai nugarą matėsi ir viskas. Išleidom, mes pakalbėjom, atrodo, labai trumpai, tada mūsų mastais labai trumpai, pakalbėjom apie šiam 5, man atrodo, 70 minučių, tada truko podcastas ir susprogo, žinokit, ta prasme, labai daug buvo peržiūrų, aš supratau, kad, aha, toks gyvas pokalbis, jisai yra įdomus. Ir jūs pradėjot rašinėti, vat visi jūs žiūrovai, čia esantys žiūrovai, visi, kas žiūrit live, jūs pradėjot komentarus rašinėti, ką kitą reikėtų pasikviesti. Vienas iš jūsų parašė pasikviesk Ramūną Karpušką, kuris vat sėdi dabar jums už nugaros. Sakau, cool, super, gerai, pakviečiu. Ateina Ramūnas ir tie iš jūsų, kurie pažįsta Ramūną, tai žinot, kad jisai patikė informaciją šiek tiek agresyviau negu įprastas žmogus. Ir jisai manęs podcastų metu klausė, ko tu nori? Nu, sakau, noriu užsidirbti pinigų ir noriu pradėti keliauti. Klausė, kodėl dabar nekeliauji? Nu, ir aš jam tada mano manimu patikiu milijoną priežasčių pateisinimų, kodėl aš dabar nekeliauju, nes dabar reikia pastatyti verslą, dabar reikia padaryti tą, negaliu dabar palikti, dabar yra tokie metai ir taip toliau. Mes su juo tokią diskusiją turėjom, viskas ok, podcastas buvo labai žiūrimas ir mano mintise jis tada paliko tokią nuomonę, kad jisai kažkaip nu jo, ir toks tarsi užpuolė, žinai, mane. Ir tada aš dar nepriėmiau tavo nuomonės, aš nepriėmiau tavo minties, ką tu norėjai man pasakyti, aš nepriėmiau tai, kad čia buvo mano atsikalbinėjimai.
Ir viskas. Ir pasibaigė nuo to. Ta prasme, nutrūko mūsų ryšys, mes po to šiek tiek dar pabendravom ir po tik tai po metų mes su tavimi vėl pradėjome bendrauti. Kada aš jau supratau, kad iš tiesų ir buvai teisus ir daugiau reikia priiminėti kitų žmonių nuomonę. Ir podcast'ai tęsiasi toliau. Ir kas savaitę maždaug aš susitikdavau su įvairiais žmonėmis. Ir čia stovi Jevgenijus Černyš, su juo buvo labai keista ir įdomi situacija iš tikrųjų. Vienas iš jūsų parašė, atsakė, sako, pasikviesk Jevgenijus Černyš. Nu, sakau, okei, okay, pasižiūrėjau aš jį, Facebook'e, aš visą Facebook'e pasižiūriu žmogų, jam parašau. Parašiau aš jam ir nesulaukiau jokio atsakymo, biros nesulaukiau, jo. Ir kažkaip vieną dieną mes tiesiog dirbam, toj pačioje mūsų parduotuvėje Mindaugo gatvėje, ir aš tiesiog stoviu taip. Kažką, man atrodo, kalbėjau aš su žmona ar su klientu ir žiūriu, ten priešais mūsų iš karto kasos buvo. Žiūriu, kad stovi, nu, tokia išvaizda žmogaus labai, nu, ta prasme, nesupainiosi su tiesiog kitų žmogum. Man atrodo, kad Jevgenijus stovi. Galvoju, blemba, nu, prieit ar neprieit. Ai, blemba, nu, kaip čia kažkaip ateisiu, ką aš jam pasakysiu, labas, taip, davai pafilmuoju, davai pakalbam apie kažką. Ai, galvoju, velniop, prieinu, sakau, sveiki, sakau, jūs Jevgenijus, sako, taip. Nu, sakau, galite jūs apsipirkę prieiti pas, prie manęs mūsų parduotuvė. Jo, tai prieina, sakau, taip ir taip, aš toks ir toks, sakau, galim padaryti podcastą, pasikalbėti apie viską ir apie nieką, maždaug 2 valandas. Nu, sakau, okei. Okay. Ateina jisai ir tada aš buvau pralaužęs, sakykime, dar didesnių savo ledus, kada bijojau prieiti prie žmonių, ypač prie tokių žmonių, kur aš žinojau, kad jisai turbūt žymiai daugiau turi pasakyti negu aš. Tai nepabijojau, padariau. Padarėme su jo podcastą, labai daug ko sužinojau iš jo, labai didelius tradus pralaužė jo mintis kažkokios tai pasakytos, mano galva iš tikrųjų buvo pralaužti nemaži barjerai. Podcastai tęsiasi visus metus ir iki šiol, viską jūs jau žinot. Po to buvo pas mane toks gyvenimo etapas, kad aš supratau, kad blemba, šiek tiek užknisa man sportuoti su svarmenimis, reikėtų kažką naujos. Sugalvot, kad ką veikt, kaip būti aktyviam, kaip būti fiziškai aktyviam, sveikam ir dar, jeigu ką, mokėti apsiginti ir kad būtų įdomu. Susipažinau su tokiu Mantu Aleknausku. Mantai, jeigu tu žiūri, tai linkėjimai tau bičiulį. Jisai yra Europos, man atrodo, kelis kartus taekvondo čempionas. Kitaip tariant, dabar jisai užsiima to, kad jisai treniruoja žmonės. Mes su juo labai gerai susibendravom, labai greitai radom bendrą kalbą ir aš pradėjau sportuoti pas jį kickboksą. Atėjau visiškas medis, išėjau po 2 mėnesių, šiek tiek mažiau negu medis, bet ta patirtis, tai ko išmokau iš jo pasakojimo apie varžybas, apie visą tą sportą, kodėl tai yra sportas, kodėl būtent taekvondo arba kodėl, pavyzdžiui, kickboksingas. Ir aš ir taip žinojau, kad visas boksas, visi kovos menai, tai nėra tiesiog kvailystė kažkokia, tai ir galvų daužimas. Tai yra neišmanančių žmonių tiesiog nusistatymas kažkoks keistas. Ir kada mes pirmą dieną pradėjome filmuoti ir daryti treniruotę, jisai pasakė labai paprastą užduotį, man davė tiesiog judėti. Pirmas žingsnis ir po to seka, dešinė koja seka kairę koją. Ir aš supratau, kad aš negaliu to padaryti, prasme, ten žingsnis, o pas mane buvo atvirkščiai. Ir aš supratau, kad čia yra tokie šachmatai, kad tiesiog wow. O atrodo, nu kas čia yra, čia tiesiog smūgis, ranka, koja, smūgis. Supratau, kad viskas yra ne taip lengva, kaip iš tikrųjų atrodo iš šono ir kad reikėtų pabandyti tikrai daugiau, negu mes turim savo galvoje minčių. Jeigu kažkas iš jūsų dabar sportuojat vien tik tai su svarmenimis, būtinai pamėginkit bet kokius kovos menus, pamatysit kitą mąstymą, kitą techniką, kitus judesius, visus tuos raumenis, kuriuos aš tada turėjau, kurie man leido kelti šiek tiek didesnį svorį negu įprastam žmogui. Tai visi tie raumenys man kovos menuose visiškai nereikalingi buvo. Ta prasme, buvo reikalingi labiau vidiniai raumenys, labiau reikalingi buvo ištvermės raumenys, o aš turėjau visai kitokius. Ir supratau, kad iš tikrųjų reikia būti aktyviam ir reikia gilinti žinias įvairiose sferose. Vėlgi, 17 metai man buvo tokie vat įdomus. Po to sekė pažintis su Juozu Jankausku. Su Juozu mes padarėm, man atrodo, 3 arba 4 video, kurie man labai gaila, kad jie yra labai neįvertinti, bet tenais pateikiama informacija, bent jau mes taip stengiamės pateikti informaciją iš medicinės pusės, bet labai labai paprastai. Beje, Garis kažkaip dėl to ir liūdi, kad mažai pežiūro. Tai Juozas Jankauskas, dabar rezidentas, sekančiais metais jau bus daktaras, papasakoja apie keto, kas yra ketozė, jisai pats laikosi keto, man atrodo, jau dabar virš 2 metų, jisai papasakoja apie virškinimą. Nu, aš esu girdėjęs, man rašė žmonės, kad
video apie virškinimą kažkada kažkokioje tai mokykloje netgi rodė per biologijos pamoką. Nu, tipo, ant tiek buvo paprastai lengvai viskas papasakota, tai Juozai, jeigu tu žiūri, dėkoju ir tau. Ko išmokau iš Juozo, tai... Net nežinau, žinokit, jisai labai daug man davė žinių ir mes tas žinias bandėm pertikti ir jums žiūrovams. Gaila, kad neįvertinant, gaila, kad buvo mažai peržiūrų, sakėt, kad labai ilgi video, bet nu, per 5 minutes papasakot buvo tikrai neįmanoma. Tai dėl to video ir truko 1.5 valandos. Po to čia buvo mano gimtadienis. Šitoj nuotraukai matot pagal mano patenkintą snukį, kad mes esam Barcelonai, pirmą kartą Ispanijoje. Aš vis dažniau po to pradėjau užsiminti apie tai, kad norėčiau 35, po sulaukęs 35, nu galbūt šiek tiek daugiau metų, išvažiuoti gyventi į Ispaniją arba bent jau gyventi šaltuoju periodu. Dėl to, kad šalta pas mus Lietuvoje, tas oras prastas, aš prastai jaučiuosi. Mes tada buvom kovo mėnesį, iš tikrųjų temperatūra buvo maždaug 15-20 laipsnių, super, drėgmės visiškai nebuvo ir matosi, kad aš esu laimingas. Tai vat, ko išmokau iš to, kad reikėtų keliauti, kad reikėtų pažinti pasaulį ir labai labai netoli ir tikrai ne už didelius pinigus galima nuskristi į kitą šalį, pasižiūrėti, kaip žmonės tenais gyvena, ten visiškai kita kultūra. Barcelona labai keistas miestas, iš vienos pusės turi prieigą prie jūros gražiuosius paplūdimius, bet iš kitos pusės labai užterštas miestas, kadangi labai didelis judėjimas, labai plačios gatvės ir jeigu tu eini gatve ir tu tiesiog, nu, tie iš jūsų, kurie buvo, tai mane suprasit, kurie nebuvo Barcelona, tai jūs vilniečiams arba ten kauniečiams, jums tiesiog tas nesuprantama. Ten tiek daug CO2, kad tu tiesiog galvoji, kad ar tikrai organizmas išgyvens, jeigu aš ir toliau eisiu šią gatvę ir niekur nenusuksiu, nes kamščiuose ten tiesiog kosmosas. Ten 4 eilės į vieną pusę važiuoja, daug autobusų ir nu, ten labai užterštas, bent jau man tai pasirodė miestas, bet labai gražus. Čionais yra mano pirma... Čia yra man nuotrauka iš mano pirmo mokamo seminaro, už kurį man sumokėjo. Pasakojau, aš tada, aš bandžiau įvinioti į vieną sportą, būtent tą visą discipliną ir komandos darbą. Nes tai buvo kompanija, dabar nepasakysi, Baltic, kažkoks žodis, IT kompanija. Ir vadovas paprašė, kad aš pakalbėčiau apie tai, kaip svarbu būti sveikam, kaip svarbu turėti discipliną, būti aktyviam ir dar susibendrauti ir kad dirbti būtent komandoje. Taip kad vačinais, mano veidas vėlgi patenkintas, nes čia man pirmą kartą sumokėjo už seminarą. Taip, toliau, kodėl tokio dydžio iš Facebook'o nuotraukos išsisaugo? Man atrodo, čionais yra balandžio mėno. Balandžio mėnesį aš pradėjau mokytis ispanų kalbos. Jau po to, kada nuvažiavau į Ispaniją, supratau, kad komforto zona užkniso, reikėtų kažkaip gilinti savo žinias, kažką naujo įnešti į savo galvą. Ir tavo čionais aš sėdžiu ir mes šnekamės per Skype'ą su savo mokytoju. Antanai, jeigu žiūri, Antanas Vinčiūnas, kalbų mokytojas, visiems rekomenduoju. Mes prasimokėm, man atrodo, 2 arba 2,5 mėnesio, viskas ai ok, bet vienu momentu aš supratau, kad nėra galutinio taško. Ta prasme, aš neišvažiuoju po metų arba po mėnesio į Ispaniją, kad man reikėtų išmokti būtent ispanų kalbos tam. Aš nežinojau, kur pritaikyti tą ispanų kalbą, tai dažniausiai ateidavau pas barzdaskučius, aš nes visada barzdą tvarkausi, ir tenais bendraudavau su Džonu, su Arieliu, ir paminu vieną įdomų labai atvejį, kai aš atėjau pas savo barzdaskutį, labai dažnai pas Arieliu tokį aš kerpuosi, jis man tvarko barzdą. Ir aš su juo pasisveikinu ispaniškai ir paklausiu, kaip jam sekasi, ir dar papasakau ten savais žodžiais ispaniškai, kad aš mokausiu dabar ispanų kalbos. Kad jūs matytumėt jo veidą, kada mes prieš tai ten pusmetį bendravom, arba metus turbūt, angliškai, ir čia nes aš atinu ir pradedu su juo kalbėti ispaniškai. Ir mano pasitenkinimo lygis buvo toks irgi, tipo, kad žmogui aš sukėliau nuostabą ir pats galiu kalbėti dar kitą kalbą ir tada aš supratau, kad iš tikrųjų kalbų mokymas, tie mokymai, jie suteikia ne tai, kad kažkokias tai žinias, bet jie suteikia labiau emocijas. Ir žymiai maloniau, kada netgi su jumis ateina kažkas pabendrauti lietuvių kalbą, nors ir laužta ta labai lietuvių kalba, bet bando užsienietis kalbėti lietuviškai. Tai tos pačios emocijos, kada tu kalbi su ispanu arba ispaniškai kalbančiu žmogum, jo kalba ir visiškai kitos emocijos. Tai vat, ko pasimokiau iš to laikotarpio, kad reikia mokytis, tikrai reikia išnaudoti savo laiką ir tas... Iš tos ispanų kalbos supratau, kad žymiai kitus žodžius galima naudoti. Jie visiškai skiriasi, sakykime, ir ta pati ispanų kalba jinai yra visiškai kitokia. Iš vienos pusės jinai lengva, bet jie reikia perprasti. Taip, toliau sekė čionais
Arnoldas. Arnoldai, žinau, kad žiūrim. Dėkui tau. Čia vienas iš mano sekėjų, jis sako, Vadimai, turi daug followingo, davai padarim kažko gero. Sakau, pavyzdžiui, nu, sako, jisai, man atrodo, bet dabar bylau sumiliuoti. Man atrodo, 14 ar 16 kartų yra pridavęs kraujo. Jam dabar, man atrodo, 25 metai. Ir matot, laimingas. Čia visi tie mitai, kad priduodi kraujo ir ten po to prastai jautiesi. Aš irgi jau subintuotas. Sako, davai padarom kokią akciją, sukviečiam tavo sekėjus, kad priduotumėm kraujo, padarom gerą kažką. Ok. Ir atvažiavo Spidermanas. Iš tikrųjų, tai žmogus, kuris turi savo hobį, jisai už to uždirba, bet kol kas, kiek aš bent jau girdėjau, labai nedaug, jisai daro šventes vaikams. Tai gimtadienis ar kažkas. Ir jisai tiesiog savo noru iš Kauno ar iš Panevėžio? Iš Kauno, ne? Atvažiavo ir ten, man atrodo, kokias 4 valandas buvo panoramai, čia yra panoramai. Ir jisai lakstė po visą panoramą, ten su vaikais žaidė ir taip toliau. Iš tikrųjų, kostiumo kokybę aš buvau nustebęs. Žiauriai, nu, gerai atrodo. Čia nais įvykis. Ko iš to pasimokau? Kad, nu, aš ir tada buvau kelis kartus pridavęs kraujį ir daręs kelis neblogus arba gerus poelgius. Tai reikia daryti ir iš tikrųjų man tas nieko nekainavo. Pridavimas kraujo ir sukvietimas jūsų visų man nieko nekainavo absoliučiai. Bet tikiuosi, kažką mes išgelbėjom gyvybę. Šį nuotrauką sukėlė didelį rezonansą. Štai taip... Mums gražino, pas mus prieš tai buvo kurjeris Omniva ir štai taip gražino būtent tokią pakuotę mums Omnivos kurjeris, sako, nepristatėm, sako, klientų jūsų. Ir vat taip atrodo, aš sakau, tai jo, kodėl, tai prasme, kas spardė, kas važinėjo ten su automobilio padangom per šitą maišą, nu čia ten, pas mus ten nu, kažką ten suvalgė. Ir aš pradėjau klausinėti, man atrodo, šito padariau postą ir keli klientai man parašė, kad nu, kažkaip panašiai mums irgi jo pristatė, maždaug tokio pobūdžio buvo, tokio vaizdo, sakykime, buvo prekės. Ir aš to supratau ir pasimokiau to, kad jeigu aš turiu gerą produkciją už gerą kainą, mano aptarnavimas geras, viskas greita, jokių keblumų nebūna, ir po to aš perduodu tiesiog šitas gerai, nu, neblogai supakuotą prekę, kurjeriui, už kurio darbą aš neatsakau ir jeigu aš nepasigilinu ir jeigu aš nepaklausiu savo klientų, negaunu grįžtamo ryšio, kaip jie gauna galutinį variantą, tai aš kažko netenku. Tai vat aš netekau, aš neįsivaizduoju, kiek klientų galbūt aš netekau vien dėl to, kad prekės buvo pristatomas būtent taip. Tai iš to pasimokiau ir dabar grįžtamo ryšio klausiu žymiai daugiau negu anksčiau. Sausio pradžioje ateina pas mane, man nepažįstamas tada žmogus, Edvinas Micuta, Edvinai labas, sako, turiu idėją, noriu padaryti kontaktų vakarus, galbūt tu galėtum ir norėtum tapti pirmuoju kviestiniu svečiu. Sakau, ką turi turimini? Nu, aš tave, sako, pakalbėsim apie tavo sos tinklus, apie tavo Facebooką, YouTube, apie tavo verslą, podcastus ir taip toliau. Sakau, ok, darom. Ir jis tipo nustebo, kad gan greitai aš sutikau. Padarėme tą pirmą kontaktų vakarą, viskas buvo ok, mes po to bendravom ir iki šiol bendraujom, mes tada, galbūt kažkas iš jūsų prisiminat, buvom įkūrę tokią vipuš.lt platformą, kuri padėdavo žmonėms realizuoti savo idėjas. Nu, pavyzdžiui, ateidavo žmogus ir sakydavo, labas Vadimai, sveikas Edvinai, norėčiau pradėti prekiauti, pavyzdžiui, telefonų dėklais, bet nežinau, nuo ko pradėti. Nu ir mes tada susirašom didžiulius tikslus, ką reikėtų atlikti per savaitę, jeigu nežinai, kaip kreipkis, mes padėsim. Mes buvom labiau tokie kaip mentoriai ir pasakydavom, ką reikėtų daryti. Patys už žmogų nieko nedarydavom, žmogus turėdavo verstis per save ir atlikti tas užduotis. Kelias grupės turėjom, dirbom su, iš pradžių, kiek jinai jūsų buvo? 6, man atrodo. 6 arba 7, ar vienas dingo. Tai kaip rezultatai buvo? Bet buvo sunku. Buvo sunku. 10 savaičių, man atrodo, tada buvo. Jo, tada buvo pirma mūsų tokia testinė grupė, surinkom žmonės iš įvairių sričių. Tai vat Ignas sėdė, Ignas Jurgaitis, nekilnojamo turto brokeris, jeigu ką, kreipkitės. Po to praeina kažkiek laiko, suprantam, kad klientų mes negalim surinkti, nes mes norėjom dirbti tik tai grupėmis. Po 5, maksimum 7 žmonės. Nesurinkam. Nuėjom po to į nekilnojamo turto brokerių kompaniją. Tenais surinkom jau mokamai, man atrodo, kiek tenais mes? 6. Irgi kažkas tokio, ne? Su jais padirbėjom būtent pagal jų darbo specifiką. Galų gale supratom ir ko aš pasimokiau iš to, kad visų pirma, jeigu jūs darot kažkokį tai versą, turit kažkokią tai idėją ir jums jinai yra aiški, tai nereiškia, kad ir jūsų klientams jinai yra aiški. Bandykit išaiškinti,
labai trumpai, kuo paprastesnis tinklapis, kad būtų parašyta, kas tai yra. Nes aš iki šiol negaliu pasakyti, kas yra vaipuš.lt, kas tai buvo. Tai nėra kursai, tai nėra mokymai, tai nėra seminarai, tai nėra vien tik tai mentoringas. Ir o tiesiog mes, kadangi negalėjom apibrėžti, kaip tas vadinasi, kas tai yra, aš manau, kad būtent dėl to mums ir nepasisekė. Gegužės pabaiga, įsigyju daužtą automobilį, ten, jeigu pamatytume čia nes komentarų, tai lavonas, a, skendės, ten belekas padarytas, ten prasme, nevažinėsi, iš dviejų automobilių bus sudarytas, okei. Okay. Užbėgant įvykiams už akių, dabar automobilis stovi, viskas su jo okei, okay. Paskutinės smulkmenas pašalinu ir padarau jums video, bet pusmetis buvo ir toks gyvenime etapas. Ko pasimokiau, tai žinokit, pasimokiau to, kad reikia būti kantriam. Aš kada nusipirkau, man pasakė maždaug, nu, 2 savaitės, maksimum 10 savaičių. Aš jau piešiau savo paveiksliuką, kaip aš einu šonu į posūkį, jokauju. Maždaug liepos pabaiga, galvoju, nu, maksimum rugpjūčio pradžia. Gyvenimas sako, nekantrus, aš sakau, taip, duok davai. Dabar, duok greičiau automobilį. Jisai man sako, okei, palauk. Jeigu man tada kažkas pasakytų, kad tik tai gruodžio 24 ar 23 paimsi automobilį, sakyčiau, ne, nesąmonė, netikiu, ne už ką. Bam, yra, gyvenimas keistas dalykas. Taip, persikrausimas pas mus į šitas patalpas. Dabar įsivaizduokit, vat činais yra speciali plevelė, taip apsaugoti nuo dulkių, kad prekės būtų kokybiškos ir kad nebūtų nešvarumo ant jų. Mhm. Tas pats gyvenimas, sakau, per kiek laiko padarysit remontą, kada leisit? Balandžio pabaiga, ok, leido liepos pabaigoj, 3 mėnesius prašovėl. Statybininkų klausiu, sakau, kada padarysit? Nu maždaug 2-3 savaitės, ok, 6 savaitės darė. Tai reiškia, ko išmokau, kad reikėjo dirbti tokiom sąlygom, čia nes visiškas bardakas, bet elektroninį pratuvį mūsų veikdavo ir čia nes nastė, kadangi jinai yra žemesnė, pakeldavo, įlyzdavo tenais, rasdavo kokį proteiną, iškišdavo ranką, man paduodavo, aš supakuodavau ir elektroninės prekybą mes vis vien vykdėm ir taip pardavinėjom prekes ir taip gaudavom įplaukas. Išmokau to, kad jeigu tau kažkas kažką pažada ir tas priklauso ne nuo tavęs, žinokit, turėkit omeny, kad visi jūsų planai gali būti sujaukti. Jeigu būčiau silpnesnis psichologiškai, galbūt šiunais ir pasiduočiau, nes iš tikrųjų, kada 3 mėnesius pas jūs įplaukos yra labai minimalios, maždaug 10 kartų mažesnės negu įprastai, tai šiunais yra labai labai sunku. Nu, šiunais buvo paskutinė serija, žiūrėjau Game of Thrones, nuostabus serialas, nuostabus sezonas buvo, čia jau viskas sutvarkyta pas mus. Šitas vat grindys, kurias jūs dabar matot, teko kloti pačiam, tėvo ir Anastasijos, mano žmonos pagalba, kadangi jau negalėjom sau leisti, sakykime, finansiškai dar kažką mokėti už tai papildomai, kadangi čionais buvo nesunkus darbas, bent jau mes taip manėm, tai čionais buvo tokios apsaugos, kad iš mano kelių kažkas beliktų, tai teko pakloti ir pačiam grindys ir po to visas šitas sienas irgi reikėjo pačiam tapetuoti, taip kad nebijokit supurvinti rankų savo. Atidarimas. Kaip matot, laimingas, visiškai kitaip sienos atrodo, šita tik tai siena paprasta liko. Kada aš dariau, man atrodo, kad viskas ok. Manęs savininkas klausė, keliom spalvom dažom ar viena spalva? Nesku, viena. Kai nudažė, praėjo gal mėno, sėdžiu, galvoju, nu grinai tardymo, KGB tardymo kambarys. Ta nudažom, ta prasme, paklyjuojam, čia tą nuperkam, kažkaip pagyvinom, man atrodo, dabar šiek tiek jaukiau, bet šitą sieną, man atrodo, irgi reikėtų perdažyti. Atidarimas buvo rugsėjo, man atrodo, 4 ar 5 dieną. Na, okei, okay, rugsėjo 2. 50 sėdimų vietų buvo visos užbombintos ir, man atrodo, dar 15, galbūt 10-15, galbūt daugiau žmonių tiesiog vat, stovėjo, sakykime, perimetru. Taip, čionais yra spalio 10 diena. Šią dieną aš supratau, kad rytoj pasileidžia Zizas Academy, kad rytoj sulauksiu bent vieno naujo nario ir tą dieną aš galvojau, kad kaip man, sakau, galvojau su apskaitininkė ir mašiau, kokį juridinį statusą pasirinkti, nes ant UABO nenorėjau kabinti, kadangi ten, suprantat, kosminiai mokesčiai, mokesčius moku ir noriu mokėti. Galvoju, kokį man juridinį statusą pasirinkti, kad ir save nenubaust, ir kad į minusą neužėjit, ir kad visiems būtų gerai. Sėdėjau, galvojau ir nusprendėjau, kad verslo pažymėjimas, ten, tas 3-4, ir man maždaug į mėnesį tas ten tada kainavo maždaug 100-105 eurų. Galvoju, aha, 105 eurų, 10 eurų viena narystė, tai 15 žmonių vien tik taip atpirks, sakykime, vat, visą narystę ir viskas. Bet jeigu aš pakviesiu bent vieną lektorių, tai čia kažkiek 100, nu, jeigu ką, iš savo kišenės. Nu, galvoju, okei, okay, jeigu per mėnesį pas mane bus bent jau 20 žmonių, tai būsiu laimingas, kažkiek iš savo kišenės dadursiu ir tada bus gerai.
Ir ateina spalio 11 diena. Va. Padariau aš postą ir spalio 11 dieną pasipylė pirmi užsakymai, pirmi nariai pradėjo plūsti į mano Azijos Academy uždarą grupę. Ir tada aš supratau, kad per pirmą dieną, man atrodo, dešimčių buvo naujų narių. Per savaitę surinkau 100 kažkiek, dar per 2 savaitės surinkau dar 100 kažkiek ir supratau, kad tai yra big thing. Pirmas podcastas, kuris buvo su nariais. Ta prasme, pirmas podcastas, kurį mes padarėm su Donatu. Donatai, linkėjimai tau. Kada mes šiandien sėdėjom, filmavom, o štai čia sėdėjo tiesiog nariai ir klausėsi ir po to Donatą, man atrodo, apie valandą dar kalbino. Taip, Nick Halleck. Aš čia nudažiau taip gražiai savo mėgstinį, bet po to pamačiau, kad biškį plaukus jam nudažiau ir savo. Nu, bet tiek to. Kuo buvo įstabus šitas susitikimas su Niku, tai tuo, kad kaip ir su Vaipuš, aš žinokit, aš negalėjau pasakyti, kai manęs klausdavo, kas aš toks, ir aš negalėjau pasakyti, kas aš toks, suprasme, verslininkas, nu tai verslą turiu. Ten, sakykim, sportininkas, tada sportavau, taip. Mytybo tada išmaniau, galėjau sakyti, kad esu mytybos specialistas. Bet buvo tokio vieno žodžio, tiesiog negalėjau netgi pat savo apibrėžti. Ir bendraudamas su Niku, jisai darydamas tą paskaitę, tą seminarą, jisai papasakojo, kad paprastas žmogus ten gyvena tam tikrais dažniais, ir tai labai prasti dažniai, bet entuziastai gyvena žymiai aukštesniais dažniais, ten nėra ligų, ten gera sveikata, ten yra didelis ūpas, ten yra viskas super. Ir jisai pasakė žodį entuziazmas, ir aš tada man va, tiesiog kaip filmuose būna, ting, užsišvečia. Ir būtent jo dėka, aš supratau, kad aš esu entuziastas, tai reiškia, viską, ką aš darau, aš tiesiog darau su entuziazmu. Kol pas mane buvo entuziazmas kurti video apie sportą, aš tą kūriau, kokybiškai kūriau mano manimo. Kai turėjau entuziazmo tuos 2 mėnesius kurti apie žaidimus, apie filmus, kūriau, apie automobilius, kūriau, dariau verslus, dariau konsultacijas, viską, ką dariau su entuziazmu. Tas buvo tikrai, lydima buvo didelio entuziazmo, tai dabar aš save paprastai vadinu, tiesiog entuziastas ir viskas. Nes nežinau, kas bus po 5 metų, galbūt kas bus rytoj, neįsivizduoju, bet viską, ką aš darysiu, aš pažadu, kad aš darysiu su entuziazmu. Šita knyga pakeitė mano gyvenimą iš tos pusės, iš kurios kol kas visi, kurie žiūri Facebook'e, jūs dar to nesužinosit, bet visi Azijos Academy nariai jau tai žino. Jūs apie tai sužinosit maždaug sausio 10 dieną, kol kas nenoriu jums apie tai pasakot, bet 4 valandų darbo savaitė. Tie iš jūsų, kurie nori išeiti iš darbo, bet bijo dėl kažkokių tai priežasčių, paskaitykit knygą ir pažadu, kad jūsų smegenyse pasisuks labai daug kas ir tiesiog bus laiko klausimas, kada jūs arba rytoj parašysit prašymą išeiti iš darbo arba po mėnesio, galbūt kažkam reikės metų. Bet knyga labai gera, labai daug ką galima pritaikyti savo gyvenime ir aš pritaikiau. Mąstyk ir būk turtingas, antra knyga, kurią aš pradėjau skaityti 17 metais. Niekada neskaičiau, visada buvo atmuštas noras skaityti knygas nuo mokyklos laikų, kada reikėjo skaityti kažkokią tai ten poeto, kaip jisai praleido savo vaikystę, aš nesuprasdavau, kodėl man to reikia, mano tiesiog tada paauglio smegenys, vaiko smegenys to nesuprasdavau ir sakydavau, kad literatūra yra visokas šlamštas ir aš iš rusų kalbos visada turėjau kaip gimtą kalbą 10 balų, o iš literatūros 2, 3, kai kada eilėraštį išmokdavau, tai gaudavau ten 7, bet bendras mano baldas dažniausiai būdavo 5-6, nes susidėdavo literatūros ir rusų kalbos ir dalindavosi per 2. Mąstyk ir būk turtingas, Biblija. Rimtai jums sakau, tie, kas neskaitėt, nesvarbu, kuo jūs verčiatės, turtingas ir pats autorius sako, kad tai apie turtą ne materialinį, bet ir apie psichologinį, apie jūsų vidinį pasaulį. Jeigu neskaitėt šitos knygos, čia turėtų būti jūsų Biblija. Būtinai ją perskaitykit ir perskaitysit netgi kelis kartus, kaip ir autorius teigia, kad jeigu kažko nesuprantat, skaitykit dar kartą tą skyrių. Skyrių apie baimės aš skaičiau jums laivo, būtinai paskaitykit šią knygą, žinokit, nu tiesiog, Biblija ir viskas. Azijos Academy susirinkimai, čionais Jurijus Slavas pasakojo, kaip žaisti stalo žaidimą, čionais apie verslo žaidimą, apie investicijas, apie daug ką. Iš tikrųjų, jau prasideda būtent bendravimas tarp narių. Nu, čia reikėtų prirašyti turbūt ripą, ne? Rest in peace. Lygiai po 10 beros dienų, kai mes padarėm apžvalgą iš šito automobilio, liko tik tai va šita nuotrauka graži. Ko pasimokiau, tai aš turbūt nieko nepasimokiau, turbūt to, kad norėjau nufilmuoti, reikėjo daryti dabar, parašiau, padarėm viskas. Po savaitės jau būčiau nepadaręs, nes iš to automobilio liko tik tai grįvėsis, visiškai nieko nebeliko.
Tie iš jūsų, kurie žiūrit, kurie vartojat alkoholį ir kažkada bent jau galvojat arba darot iki šiol arba darėt, sėdot už vairo girti, tai atsipeikykit, tiesiog atsipeikykit po galais, nes gana žudyt kitus, gana žudyt save ir šitas automobilis buvo sudužytas vasarą, bičas jaunas 21 metų, girtas, įvažiavo, man atrodo, į stulpą, kasko negalioja, kadangi žmogus buvo neblaivus, 20 tūkstančių žmogus dabar išmoka pinigų. Už šį automobilį aš manau, kad jisai tikrai bus nurašytas, kadangi ten šikna nurauta visiškai, ten nieko neliko, o variklis užpakalį, tai aš manau, kad automobilis tikrai bus nurašytas. Aš manau, kad jisai naujas kainuoja apie šiam, nu tai aš manau, kad apie 5 tūkstančių bičių reikės susimokėti, vėlgi girtas naktį, galvoju, kad jisai yra realis, tai teoriškai jisai dabar nusipirko šitą Porsche, iš kurio nieko neliko ir 5 gabalų jisai turės susimokėti ne už ką. Pamoka, tikiuosi, vieno neprotingo žmogaus, nepagalvoto žmogaus pamoka duos labai daug derlių kitiems. Kitų mintims. Dropshippingo seminaras. Čia vat yra šiam 8 beros žmonės, apie 70. Labai didelis buvo ir smagus seminaras. Man atrodo, beveik 3 valandas jisai tęsėsi. Vėlgi, tie iš jūsų, kurie man iki šiol gan apmaudu, kad žmonės iki šiol vadina Zijos Academy versus nuo nulio, dar kažkaip, sakau, hebra. Nu va, prašau. Vienas seminaras, antras, trečias, ketvirtas, aš jums vis paleidžiu laivą iš kažkokių tai seminarų, kad jūs pamatytumėt, kad mes pardavinėjom ne orą, mes realiai užsiimam veiklą, o ne šudmalystę. Ir paskutinis slaidas, paskutinį nuotrauką, Zizos Academy, tai labai daug vilčių, labai daug planų turiu būtent Zizos Academy 18 metais. Turim labai daug klaidų, bet tos klaidos nebūtų įvykusios, jeigu iš vis nieko nedarytumėm ir mes pašalinsim tas klaidas, judėsim į priekį. Labai dideli planai, labai smagu, kad yra labai didelis susidomėjimas, kad visiems yra įdomu, kad jūs norit progresuoti, kad jūs norit bendrauti, norit apsikeisti kontaktais. Vėlgi, ne visiems Facebook'e kalbėt, bet aš apie savo planus Zizos Academy pasakojau jau uždaroj grupėj ir dabar nutrauksim transliaciją, aš trumpai dar užsiminsiu apie tai. Bet šiaip, jeigu rezumuoti visus 17 metus, tai man buvo transformacijos metai. Pasikeičiau kardinaliai, mečiau sportą, pradėjau skaityti knygas, atidariau vieną verslą, gan nesėkmingą, atidariau dabar antrą verslą, sėkmingą, pradėjau keisti dar labiau žmonių gyvenimus, padėjau padėti jiems, pradėjom filmuoti podcastus, pradėjom kviesti žmonės, pradėjau bendrauti su žmonėmis, su kuriais nebendraučiau dar prieš 2 metus. Aš kalbu, pavyzdžiui, apie Anantą Radastarą, apie žmogų, kuris giliai tiki yra labai religingas žmogus, kuris vienas iš tų, kurie, sakykime, eina gatve Gediminus prospektu ir sako, dainuoja Hare Krishna. Dar prieš 2 metus aš neturėčiau apie ką su juo pasikalbėti, bet su juo pabendravau, padarėm podcastą, jis man papasakojo, kas yra karma. Dabar tikiu karma. Ir šiaip, vat visiems jums, kas dabar žiūrit Facebook'e, vat visiems jums čia, kas susirinko, tai rekomenduoju nieko nebijot. Turėjau feilų belė kiek, ten nekantrus buvau, mašiną nesutvarkė pusmetį, ten tvarkė šitas patalpas ilgai, vienas versas buvo nelabai sėkmingas, bet nieko nepabijojau, pamėginau, žinau, kas dabar, kas tai yra, žinau, kokios buvo klaidos, kokios yra klaidos, kaip jas ištaisyti, dabar ieškau būdų. Visada žinokit, ieškokit, bendraukit, ieškokit, grupuokitės, rinkitės, ieškokit bendraminčių, nežiūrėkite negatyvą, man 100 kartų pasakau, kad automobilio apžvalga yra nesąmonė, apie žaidimus yra nesąmonė, vaipuš yra nesąmonė, Zizos Academy yra nesąmonė, tai versas nuo nulio ir taip toliau. Nieko neklausiau, pasakiau visiems, eikit velniop, bendraukit ir linkiu jums visiems 18 metais turėti tikslus ir jeigu jums kažkas ten pasiūlo, nu, pavyzdžiui, važiuojame į Indiją 2 savaitėm, bet nu, kaip aš dirbu? Pasimk atostogas, pasimk nemokamas atostogas. Parašyk tą po galais pareiškimą, bet važiuokit į Indiją, nes tu nežinai, kas gali tenais atsitikti. Jeigu kažkas ateis ir pasiūlyms jūsų darbo vietą, labai keista, galbūt už mažesnį atlyginimą, bet tenais jūs pamatysit, kad jisai yra įdomesnis, didesnės perspektyvos, didesnis žmonių ratas, pozityvus žmonės, saviugda, verslas. Kitos sferos, būtinai eikit, būtinai ieškokit galimybių ir naudokitės tomis galimybėmis, nes aš bijau, kad aš po 20 metų pasigalėčiau, kad nepadariau to ir ano. Aš bijau, kad aš po 20 metų pasigalėsiu, kad netidariau, kad netaip dariau aktyviai, kad kažko pabijojau, kažkam pabijojau paskambinti, pabijojau prieiti prie Evgenijos, pabijojau priimti nuomonę Ramūno, kuris sakė, kad reikia keliauti, o tu esi atsikalbinėjimo, sakykime, visas toks burbulas didelis ir viskas. Aš labai bijau pasakyti tai, kad kažkadaise prie 20 metų pabijau tą padaryti, pabijau žengti tą pirmą žingsnį, sukurti kitą verslą, antrą verslą, trečią, mesti savo darbą ir dar kažką.
Tai visiems Facebook'e, kas žiūrėjot, ačiū Jums. Po kelių minučių aš pajungsiu Jums naują transliaciją. Ramūnas turės savo prezentaciją. Taip kad susimatysim.